gimtas kraštas, taip turbūt galima pavadinti. Nors negyvenau Klaipėdai, bet artimas šitam kraštui. Vienas jauniausių BC LKL trenerių, 41 iš Darbėnų kilęs Kazys Maksvytis, uostamiestyje puikiai žinomas ir be abejo gerbiamas žmogus. Neturiu kažkokių išskirtinių gabaritų, kaip būna. Krepšininkai gal yra aukšti, kur jos iškart pamato iš toli, bet šiaip atpažįsta. Dažniausiai du tradiciniai klausimai. Tai vienas, tai sveikinu šaunuoliai, kuris būna po pergalių, arba kitas, tai kas jums ten atsitiko? Krepšinis trenerio gyvenime atsirado vaikystėje. Jis, kaip ir daugelis, liūdėjo ir džiaugiasi kartu su legendiniu Žalgiriu. Na taip, turbūt pradėjau žiūrėti iš pradžių. Žalgiris viską, Sabonis, Pomičius, Kurtinaitis, pralaimėtas finalas, ašaros, kaip ir visų turbūt fanų namie. Tada laimėtas finalas ir po to aš kaip kiekvienas bandžiau žaistą krepšinį. Tos svajonės vedamas įstojau į Kūnų kultūros institutą, akademiją, norėjau būti krepšininku, kadangi savo miestelį skaičiaus vienu iš geriausių. Galvojau, kad ir mieste kažką padarysiu, bet nuvažiavęs į Kauną, gal po poros metų tą savo svajonę perkvalifikau į krepšinio trenerio. Trenerio darbas reikalauja daug atsidavimo, ne vien iš paties stratego, bet ir iš jo šeimos. Trenerių darbo valandų nėra taip, kad aš dabar šiandien dirbsiu nuo 8 iki 2, o tada darysiu kažkokius šeimos darbus, dažniausiai tos yra visas susimaišę. Namuose, ypatingai po sunkių emocijų, tai jau žmona žino mano nuotaikas, ypatingai po kažkokių daug emocijų reikalavusių rungtynių. Jinai manęs yra net klausius ne vieną kartą, ko to labiausiai reikia, grįžus į namus, mano atsakymai yra ramybės. Kiekvienas treneris turi savo viziją apie krepšinį ir aišku apie pačius krepšininkus. Šiaip tai krepšininkas turi būti šiek tiek įžūlus, žinot, skirtingai negu gyvenime. Gyvenime kaip tik turi būti tvarkingas, turi gyventi tvarkingo aplinkoje, nes jeigu tu esi neteisingas žmogus ar neteisingai elgies gyvenime, po to tas persiduoda į aikštelę. Na, o pačioje aikštelėje jau tokio labai teisingam nereikia būti. Reikia būti gudriam, įžūliam, priimti greitai sprendimus. Šiuolaikinių trenerių darbas neatsiejamas nuo technologijų, kurioms ėmus streikuoti Neptūno strategas žino, kur kreiptis. Aš su draugai šiandien. Sveiki gyvi. Sveikas gyvas. Nu, atėjom kaip visada pas tave. Gerai, visada prašom. Tai čia... Pažiūrėsime, kas. Va, na, į aplikaciją, prie ko prisidėjo mūsų draugai. Va, paspaudė. Ir va, naujiena, kad Neptūnai pergrasės naujas himnas. Kiek žinau, kas tokias aplikacijas turi, tik mes ir Žalgiris. Bet, bent šitoje vietoje tikrai mes žadam aplenkti Žalgirį. Jo, ir viską pradėsim nuo jūsų. Jeigu jūs aplenksit Žalgirį su aplikacija, mes tada turėsim jūs lygiuoti aikštelį. Neptūno lipduko nėra, reikia padovanoti. Sveikas gyvas. Sveiki. Gal ir pamaro restauratorių užsuksim, čia pat yra. Galim užsukti. Aldas mūsų vienas iš rėmėjų. Kaip gyvenas? Ačiū, gerai. Kazys Maksvytis su vadinamos auksinės kartos jaunimu pasaulyje laimėjo viską. Vyrų krepšinyje pergalių ilgai laukti irgi nereikėjo. 2013–2014 metų LKL sezonas įsiminė tuo, kad Klaipėdos Neptūnas pirmą kartą iškopė į finalą ir įsiterpė į 15 metų trukusį Ryto Žalgirio mūšį. Puikiai prisimenu tą sezoną, buvo jis kiek išskirtinis, mes tada dalyvavom ir Europos tauriai, ir VTB lygoj. Buvo 3 komandos, kurios tame čempionate žaidė tik tai po 2 rungtynės. Mes, Lietuvos Rytas ir Žalgiris. Tikrai buvo rizikinga, nes žaidėm tik tai 2 ratus. Ir kiekvienas pralaimėjimas būtų reiškęs labai daug. Palankiai susikloščius aplinkybėms užėmėm 3 vietą. Žalgiris liko 4, Prienai 2 vietą ir kas lėmė, kad Žalgiris pusfinalį žaidė su Lietuvos Rytu, mes žaidėm su Prienais. Finale, tarp kitko, irgi pavyko iškovoti 2 pergalės ir dar vienose rungtynėse buvom netoli pergalės, taip kad ir tikrai neužmiršiu tų pilnų salių, to džiaugsmo patekus, ypatingai patekus į finalą ir patekus į Eurolygą. Dar po 3 metų Žemaitis į finalą pristatė Panevėžio Lietkabelį. Visi turėjom kažkokių ambicijų, veteranai turėjo ambicijų, kad dar nėra nurašyti. Aš buvau po šiokio tokio irgi, vadinkim, tokios pauzės trenerio darbe, irgi norėjau kažką įrodyti. Sutapo labai gerai ir daug žaidė buvusių žaidėjų prieš Lietuvos Ryto komandą, kurie labai norėjo įrodyti kažką prieš savo buvusią komandą. Po sėkmingų metų sulaukęs kvietimo grįžti į uostamiestį, treneris net negalėjo pagalvoti, kokie sunkumai jo laukia. Na, vien tik būriant komandą stengiamės atsižvelgti, kaip komanda elgiasi, ne tik tai laimint esant gerai situacijai, bet kaip žaidėjai reaguoja esant blogai situacijai, pralaimint, įvykus keliem pralaimėjimų iš eilės. Ar net čia turbūt Lietuvos paradoksas, net atsižvelgiami taip, kas bus, kaip žaidėjas elgsis, jeigu jam vėluos alga. Na, gal užsieniečiams čia yra juokinga, bet Lietuvoje kartais tai būna. Svarbiausia, kad išliko susitelkimas tiek trenerių kolektyve, administracijoje po visų tų perversmų kažkokia ramybė įsigalėjo ir ypatingai žaidėjų rūbiniai. Mes nei kokie didvyriai, nei ką, mes galėjom arba leisti į tą tekmę, kaip buvo, arba bandyti kažką pakeisti. Mes bandėm pakeisti ir nedaug trūko iki finalo. Vasarą Lietuvos krepšinėje buvo daug kalbų dėl Šarūno Jasikevičiaus ateities ir dėl jo įpėdinio. Kažkokių pokalbių nebuvo, buvo daugiau spaudos agentų kalbos, o tiesioginių pokalbių nebuvo. Aš be to turėjau kontraktą su Neptūnu. Gerai, tokie gandai gerai, aš jų nepuoliau neigt, nes man gerai, man papildoma reklama, o šiaip tai stengiausi dirbti savo darbą, nesiblaškyti ir koncentruotis tik Neptūną. Likus porai valandų iki treniruotės, metas tradiciniam Neptūno trenerių štabo susitikimui prie kavos. Tai turim tradiciją susirinkti, aptart būsimas treniruotės. Turėjom tik tai pusdienį laisvą ir vakare prieš vakarinį treniruotę jau kažką turim pateikti žaidėjams. Taip kad dabar suneš asistentai šviežią informaciją ir bandysim kažką apdoroti ir jau kažkokius patarimus duoti komandai.